Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizija ir aš Tomas Pukys. Šiandien žiniuose matysite. Šiandien žiniuose. Tarybos narys Gediminas Daukšys siūlo švietimo tinklo pertvarkos alternatyvą. Mes pasiūlėme įvesti 400, ten mažai kam viskai mažesnį, gimnazistam didesnį šiek tiek, 400 eurų krepšelių. Rajono kultūros centre vyko užgavėnių kaukių gamyba. Visokių personažų ir giltinių buvo. ASRC baseine vykusiame Lietuvos čempionate vietos vandenį geriausiai plaukė Krūtine ir Peteliške. Jau šį ketvirtadienį miesto tarybai bus pateiktas daugybės visuomenės emocijų sulaukęs sprendimo projektas dėl švietimo reformos. Tiesa, tarybos nariams teks apsispręsti, už kurį sprendimo projekto variantą balsuoti. Mat, alternatyvą pateiksi tarybos narys Gediminas Daukšys. Kaip tik mūsų studijoje ir vieši tarybos narys, kurį kalbina kolegė Daina Barnuskaitė. Labas vakaras, Dzūkijos televizijos žinių studijoje svečiuojasi Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys, gerbiamas Gediminas Daukšys. Labas vakaras. Labas vakaras. Taip, mėly žiūrovai, jau šį ketvirtadienį Alytaus miesto savivaldybės tarybai bus teikiamas sprendimo projektas dėl švietimo reformos. Na, o štai tarybos narys Gediminas Daukšys teiks atskirą alternatyvą. Jo skaičiavimu, pagal tą alternatyvą gali būti, kad taip nutiks, kad kaip liaudyje sakoma, ir avis sveika, ir vilkas sotus. Taigi, gerbiamas Daukšy, kokį gi čia planą turite išdėliojęs ir pas mus studijoje, na, kad būtų įmanoma netgi sutaupyti milijoną? Gal taip plačiai neskaičiuosime tų milijonų, bet reikia pasakyti kelis dalykus. Visų pirma, iki šiol Alytaus miesto savivaldybėje nebuvo tvarkos, kaip finansuoti mokyklas iš savivaldybės biudžeto. Tai dar kartą pasakysiu, kad visi išgirstų. Tvarkos, kaip finansuoti mokyklas iš miesto savivaldybės mokesčių mokėtojų pinigų, tokios tvarkos nebuvo. Todėl savivaldybės valdininkai dažnai, piknaudžiaudavo tą savo galę, jie puikiai per daugelį metų išmano, kaip tam drumstam vandenyje veikti, kaip ten ir kokį žuvelę pasigauti, ar karosėlį, ar lydekaitę, ar didesnę, ar mažesnę žuvį. Tai ir dabar pastebiu, kad tos tvarkos tikrai valdininkai labai nenori. Jie nori toliau veikti toj betvarkį, bet vis tik einant į Europą, per 30 nepriklausomybės metų mes vis tik turim subrendom ir turim eiti link tvarkų, kad visiems būtų aišku, kad pinigai būtų skirstomi skaidriai ir aiškiai. Ir tada pati miesto bendruomenė apsispręs, kiek ir kokių mokyklų reikia mieste. Ką siūlote? Tai visų pirma, čia ne aš vienas rengiau ir prie šio projekto rengimo prisidėjo ir kiti tarybos nariai, ir Sigitas Leonavičius, ir Valius Micevičius. Ir mes nuo ko pradėjome, tai pradėjome nuo situacijos analizės. Ir kai padarėme situacijos analizę, tai pastebėjome vieną paprastą dalyką, kad kai kuriuose mokyklose yra tikrai per daug patalpų. Tai aš turiu čia tokią diagramą ir akivaizdžiai matosi, kad penkiose mokyklose yra išsiskiria vienam vaikui skiriamo patalpų ploto dydis. Mes tada panalizavome Respublikoje sukauptą medžiagą, subendrintą medžiagą, Lietuvos laisvosios rinkos institutas nemažai metų dirba analizuodamas, kiek mokyklos yra plotų ir kiek reikia ploto vieną mokinių. Ir Lietuvos laisvosios rinkos instituto duomenimis apie 50% mokyklų visoje Lietuvoje ir kaimuose, ir miesteliuose, ir dideliuose miestuose vienam mokiniui tenka maždaug apie tarp 10 ir 15
kvadratinių metrų ploto. Todėl mes pasiūlėme įvesti pirmą šitą normatyvą, kad toks būtų mūsų manimų protingas, o kitas normatyvas būtų mažiausias, kad žinot, kad neprasidėtų, kad į mokyklą prirenka vos nestati turėtų būti mokiniai. Tai numatėme, kad nemažiau kaip 5 kvadratiniai metrai vienam mokiniui turėtų tekti ploto mokykloje. Ir tai gerai, nes kaip minėjau, čia labai skiriasi. Pavyzdžiui, Sakalėlio mokykloje vienam vaikui tenka 6 kvadratiniai metrai tik tais, o Vidzgirio mokykloje 30 kvadratinių metrų. Nu, aišku, kad kai kuriuose mokyklose to nereikalingo ploto yra per daug. Tada panalizavome, kiek vienam vaikui tenka savivaldybės biudžeto lėšų. To ugdymo proceso analizuoti. Ir vėl pamatėm labai aiškią tendenciją. Ten, kur to ploto per daug, tai ir tų lėšų tenka labai, labai daug. Jeigu taip vaizdžiai pasakyti, tai pavyzdžiui, Šaltinių mokykloje vienam vaikui savivaldybė skiria 290 eurų, o Piliakalnio arba Vidzgirio mokykloje virš 800. Veik 3 kartus skiriasi išlaikymas, nes akivaizdu, kad ten finansuojamas ne vaikai, ne jų ugdymas, o pastatai, plotai. Taigi, savivaldybėm aiškiai yra našta, mokyklo perteklinis plotas yra našta ir mes pasiūlėme įvesti 400, nu, ten mažikam biskai mažesnį, gimnazistam didesnį šiek tiek, 400 eurų krepšelį, vienam mokiniui, kad tai pagal jį būtų skirstoma savivaldybės biudžeto lėšos. Noriu pasakyti, kad švietimo įstatymas kaip tik ir numato tokį principą. Jokio kitokio principo ir nenumato švietimo įstatymas, tik krepšelio vienam vaikui skirimą. Ir logiška, kuo daugiau yra mokinių mokykloje, tuo jiems daugiau reikia vandens, tuo jiems daugiau reikia galų galę personalo jų ten ir išvalyti, ir sutvarkyti, ir tuo daugiau elektros, kitų resursų. Taigi, turi būti taip, kad jeigu mokykloje didėja vaikų skaičius, tai turi būti ir finansavimas iš savivaldybės didėti. Tai jūs tuos punktus alternatyvos sudėjo? Dabargi taip nėra, noriu pasakyti. Dabar tas finansavimas yra kaip ten ar direktorius pabučiavo kokiam ar valdininkui ar kokiam kitam pareigūnui ranką ar kitą vietą, tai gaus didesnį finansavimą, ar ten gal kokį giminaitį įdarbino, tai gaus didesnį finansavimą. Tai mes norim perėti prie aiškios, skaidrios sistemos, švietimo sistemos finansavimo ir tada žmonės patys atsirinks, kiek mokyklų jiems reikia. Aš tikrai manau, kad būtų logiška nustatyti, kad jeigu mokykla ten, pavyzdžiui, mažiau negu 100 vaikų, tada reikėtų neskubė dar uždarinėti, aš galvoju, gal reikėtų pažiūrėti, gal vadovą reikia pakeisti ir vėl duoti 2 metų pereinamąjį laikotarpį, pažiūrėti, ar ta mokykla sugeba toliau būti naudinga žmonėm ir ar ją pradėjo rinkti žmonės. O jeigu jau vis tiek ten tų vaikų skaičius mažėja, tada taip reikia uždaryti tokias labai nedidelis mokyklas, kurios nu, labai nedidelę naudą visuomeniai duoda. Tai todėl jos gal turėtų. Bet aš noriu pasakyti, esant šitai mūsų pasiūlytai sistemai, kiek tų mokyklų bebūtų, pinigai išleidžiami mokymo, ugdymo procesui būtų tie patys. Ar būtų 12 mokyklų, ar 10 mokyklų, ar 15 tų mokyklų, tai jie būtų tie patys. Tai... Bet jūs minėjote apie sutaupimus. Daugiau negu 500 000, vis tik tą skaičių aš matau pas jūs. Taip, tai mes atlikom skaičiavimus, tai mes taupytume apie 570 tūkstančių eurų kiekvienais metais. Čia jeigu visos mokyklos pasirinktų tą mūsų nustatytą maksimalų 12 eurų, 12 kvadratinių metrų vienam vaikui plotą. O likusi išnuomoti? O likusi, bet čia žinot vėl, aš girdžiu dabar, oi, čia direktoriai nieko nedirba, jie neišnuomoja laisvų patalpų, brangieji. Direktoriaus ir viso mokyklos kolektyvo rūpestis mūsų vaikai ir jų ugdymas. O ploto mes jiems turim duoti tiek, kiek reikia ploto. Jeigu yra tam pastate perteklinis plotas, tai jį turi pasimti vėl savivaldybės administracija. Ten yra turto skyrius, dirba specialistai, jie paims
pažiūrės, kaip tą plotą galima pritaikyti kitiem bendruomenės reikmėm. Mes ir dabar nuomojamės ir neformalaus vaikų švietimo reikmėm nuomojamės plotus, ir socialiniam reikmėm nuomojamės plotus. Ir tai gal tada mes tuos plotus panaudokime ne iš trečiųjų šalių nuomokimės, o panaudokim savo, savivaldybės turimus plotus tom reikmėm. Tai skaičiavimai rodo, kad tarp 10-15 tūkstančių kvadratinių metrų atsilaisvintų to ploto, liktų jį reikėtų įveiklinti, taip, tai tikrai nemažas iššūkis ir savivaldybės darbuotojai turėtų padirbėti nemažai. Tai, bet jie tam ir priimti, kad padirbėtų nuoširdžiai mūsų visų labui. Tai tikrai matau, kad tuo keliu einant mes ir bendruomeniai visas įtampas nuimtum, visos mokyklos liktų dirbti, racionaliai, skaidriai ir aiškiai naudotume mokesčių mokėtojų lėšas ir visuomenė būtų rami dėl savo ateities. Mokyklų kolektyvai būtų ramus dėl savo ateities ir nereikėtų pas nieką vaikščioti ir prašyti kažkokių pinigų ar daugiau ar mažiau. Čia tiesa, šita sistema turi vieną didelį minusą, aš turiu tą pripažinti, visos sistemos turi minusų. Tai esant šiai sistemai, savivaldybės administracijos valdininkai taptų tarnautojais. Tai jie to kažkaip labai nenori, bet mes juk norim, kad jie tarnautų Taip, mums. Ponas Daukšy, dabar jūs čia daugybė siūlymų ir visa kita. Ar komitetai jau susipažinę su visu tuo, ar visa taip ir tuos visus vadinamusius avilius savivaldybės vidinės tvarkas, ar jau praėję, ar kažkur braška? Aš dar spalio pabaigoje buvau su visomis šiomis analizėmis ir dar praeitų metų skaičiais buvau ir pas merą užėjęs ir mes kalbėjomės nemažai apie tai. Nuosekliai ir pastoviai apie tai kalbėjau komitetų susirinkimuose, svarstant šį klausimą. Švietimo skyrius vedėjas, kaip visada viską užsirašinėjo, sako, užsirašau ir viskas bus įtraukta į sprendimo projektą. Dėja, kaip atėjo tas sprendimo projektas, jau iki mūsų tarybos narių, tai matau, kad ten per jėgą brukamas tas variantas, kokis palankus valdininkams ir nepalankus bendruomenį ir apie nėra, visiškai nėra tų idėjų, apie kurias kalbėjau aš ir kiti tarybos nariai. Taip, laikas spaudžia. Gerbiamas Daukšy, dar dvi naktys tarybai persigalvo, taip? Iš antranio į trečianį, iš trečianio į ketvirtanį. Tai per tas dvi naktis, na, ko jūs prašytumėt, kaip jūs kreiptumėtės į tuos tarybos narys, kodėl jūsų sprendimas geresnis negu jūsų, beje, antruoju numerioj, pirmasis bus pagrindinis projektas, o jūsų antrasis, ir jeigu bus patvirtintas pirmasis, ką švietimo skyriaus vadovas siūlo, tai ar jūsų turės prasmės dar būti tvirtinamas ar ne? Tai, aš tų teisinių tokių niuansų tikrai nežinau. Aš galvoju, kad vis tik tarybos nariai yra atsakingi. Aš peržiūrėjau daugelio programas ir partijų ir judėjimų. Jie visi pasisakė už mokyklų gausą, už ugdymo įvairovę. Ir manau, kad jie balsuos ne taip, kaip nori dabar, ar kaip jiems dabar asmeniškai palankiau, o taip, kaip jie įsipareigojo eidami į rinkimus balsuoti. Ir balsuos sąžiningai, atsakingai. Galų gale kalbam apie mūsų vaikų ugdymo sistemą. Ir čia skubėti nėra ko. Reikia, atidėkim dar mėnesį, atidėkim dar dviem. Tikrai niekur nenulieksim per jėgą stumdami tikrai visai neracionalius, neapgalvotus ir žalingus sprendimus. Uždaryti mokyklą lengvą, sukurti ją gerą, tikrai labai sunku ir saugokim tai, ką turim geriausio savo mieste. Ar šis sprendimo projektas tikrai bus? Ar meras vizavęs? Nežinau, aš mero rankos nevedžioju, bet aš kaip tarybos narys turim teisę atteikti ir pateikėm ir manau, kad visus terminus būtų labai nesąžiningai prieš mus ir prieš bendruomenę, jeigu tokie sprendimai neteitų iki tarybos, nors aš esu pateikęs ne vieną sprendimo projektą, ar jis vis tik dar guli pas merą stalčių, tai reikės paklausti kaip ir su kitais ir dėl investicijų pritraukimo, paskatinimo ir kiti, kur tie tikrai labai svarbus mūsų miestui klausimai, kad atsiras
surastų daugiau darbo vietų, pavyzdžiui, iki dabar niekaip neišvysta dienos šviesos ir tarybos rampos. Taip, kągi, labai dėkoju, kad šį vakarą atvykote į mūsų studiją. Na, jūs, mėlyjei, ketvirtadienį iš ryto vieni pirmųjų klausimų bus švietimo, tad tikrai Dzūkijos televizija dirbs, viską fiksuos ir be abejo vakare parodys žiniuose. Na, dabar tęsime žinias. Alytaus rajonas savivaldybės kultūros centre, belaukiant užgavinių surinktas edukacinis užsiėmimas, užgavinių kaukių gaminimas. Plačiau apie tai reportaže. Pirmadienį visi besidomintys užgavinių kaukių gamybą buvo kviečiami į Alytaus rajono savivaldybės kultūros centrą. Šįsik pasigaminti tradicinių užgavinių kaukių panoro daugų Vlado Mirono gimnazijos mažieji ugdytiniai. Užsiėmimas prasidėjo trumpu pasakojimu apie užgavinių paskirtį, laiką, prasmę, apie kurią supažindino Kumečių bendruomenės pirmininkė Audronė Granskinė. Čia ne pirmas kartas ir ne tik tai edukacinis užsiėmimas, bet tai būna ir natūraliai. Vaikai, tiesiog mes tradiciškai jau 15 metų organizuodavom Kumečiuose bendruomenę užgavinių šventės su mokyklos mokinukais. Bendra ir morė degindavom, ir tas kaukės pagamindavom, ir pasipuošdavo jie. Žodžiu, kadangi jau mes 2 metai mokyklos nebeturim, ir šiandieną ir rytoj pačios užgavinės vaikų nebeturim išvežioti jie. Na, tai čia, žodžiu, pakvietė mūsų kultūros centras, kadangi turim Laimutę mūsų bendruomenės narę Kuzapavičinį, kuri yra tikrai auksinių rankų meistrė. Jinai ne tik kaukės, bet jinai daug, daug dirbinių įvairiausių gamina. Na, tai va, tiesiog pakvietė mus, kad kitus pamokyt, pačius vat mažiausius. Nuo svarbiausia susitikimo tikslas buvo užgavienių kaukių gamyba. Dalyvius pasigaminti spalvingas unikalias kaukės mokė edukatorė Laima Kuzapavičinė. Pasirinkau lengvesnį būdą, nes papiemę šią techniką tai labai užima daug laiko. Reikia džiuvinti ten ir laukti, kol išdžius, ir antras sluoksnį, trečią, ir kuo daugiau sluoksnių dėdi, tuo geriau. Čia buvo viena ties moteriškė, aš jai parodžiau principą ir vaikučiai matė. Jie pasakė, mes jau žinom šitą. Tai vienu žodžiu, o kartonas, popierius, mes per valandą mes spėjom pasidaryti, nuspalvinti ir papuošti ten barzdom, plaukais, pakulom ir visa kita ir atrodo vaikučiai patenkyti liko. Užgavienių kaukės turi būti baisios, kad išgazdintų morę, išvytų iš kiemo žiemą, tamsą ir visas negeroves. Paprasčiausiai, kas negražu, kas baisiai atrodo, gal kaip velniai, sakyčiau, arba kokie seni žmonės su vienu dančiu tenais, ar kokios bobulikos toros, ten plonos kūdi, ten visokių personažų, ir giltinių buvo, ir jaunosios, ir paprastai jaunoji tai būna vyras, o jaunasis mergina būna, ir persirengia, tokį juoką sukelia. Tradicinių lietuviškų kaukių gamybai reikia skirti nemažai laiko, tačiau į nuskurusį elgetą arba besišypsantį velnę galima persikūnyti ir be didelio pasirengimo. Svarbu yra tai, kad užgavienių kaukė būtų pagaminta pačių rankomis, nors ir pačia banaliausia. Tai pasakoja už senųjų tradicijų puoselėjimą pasisakanti edukatorė Laima Kuzapavičinė. Mums tai nepriimtina veidus gal paišyti, piešti ant veidų, nežinau, man tai nepriimtina šitas. O kaukė darai emociškai spalvinis pagal nuotaiką, vis tiek tokios žaismingos išeina tos kaukės. Ir, man tai prie širdies kaukės labiau priimtinos. Tokia nuotaika, kaip ir kiaušinius, kai dažai namuose, visai kažkaip kitaip emociškai pakrauni tą kaukę gal, sakyčiau, šitaip. Užgavinės labai mėgstama viena smagiausių kalendorinių švenčių visoje Lietuvoje, kuri švenčiama likus 7 savaitėms iki Velykų. Vilmas Kroblienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Na, o toliau žiniuose dienos kriminalai.
Druskininkuose pakrantės gatvėje iš jūrų priklausančios sodybos kiemo nustatytas asmuo asmenys pavogė automobilį Volkswagen Transporter. Bei trakinę garažo durų spyną pavogė garažo viduje stovėjusius du dėvėtus automobilių akumuliatorius. Nuostolis 1850 eurų. Vasario 20 dieną apie 23 valandą Lazdijų rajone Kalvelių kaime, patikrinimui sustabdžius įmonį priklausantį automobilį Škoda Yeti, jau įravęs neblaivus vyras sulaikytas ir uždarytas į reštinę. Vasario 23 dieną apie 22 valandą Lazdijų rajone Krosnos miestelyje, iš fermos kiemo pavogtas žemės ūkio kooperatyvui priklausantis neužrakintas automobilis Volkswagen Transporter. Nuostolis 1500 eurų. Tadien apie 23 valandą 40 minučių Lazdijų rajone Delnicos kaime policijos pareigūnai rado minėtą į automobilį. Vasario 23 dieną apie 22 valandą 30 minučių prie Nūrone Žarstos kaime neblaivus vyras smurto prie savo neblaivų brolį. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į reštinę. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus sporto rekreacijos centro baseine surengtas Lietuvos plaukimo čempionatas. Jame dalyvavo per 350 plaukikų, tarp kurių aukso ir bronzos medaliais pasipošė ir alitiškiai. Pasakoja Marius Šagunevičius. Alytaus sporto rekreacijos centro baseine surinktas Lietuvos plaukimo čempionatas. Jame buvo galima išvysti ir Europos bei pasaulio čempioną Daną Rapšį. Nors žymusis plaukikas dalyvavo 200 ir 400 metrų plaukimo laisvų stiliumi rungtyse, Alytuje iš šių distancijų neplaukė, o 100 metrų įveikė Peteliškė. Finale Lietuvos plaukimo lyderių vadinamas Danas finišavo per 53 ir 14 šimtųjų sekundės ir įvykdė olimpinį B normatyvą. Sidabro iškovojo Deividas Margevičius, o bronzą tenkino Andrius Šidlauskas. Kotrina Teterevkova buvo nepralenkiama 50 metrų ir 200 metrų plaukime, priartėjusi prie olimpinio A normatyvo. Be plaukikų iš Lietuvos iki medalių Lietuvos baseine atplaukė Lenkijos ir Moldovos atstovai. Varžybose dalyvavo per 350 sportininkų iš daugiau nei 20 plaukimo klubų. Lietuvos čempionate Vietos vandenį geriausiai plaukė Krūtinė ir Peteliškė. Alitiškis Edvinas Kilmanas laimėjo du aukso medalius tarp plaukikų gimusiais 2004 metais ir jaunesnių. Dar vienas Dzūkijos sostinės atstovas Audinius Kamandulis pelnė po vieną aukso ir bronzos medalį. Du bronzos medalius plaukikų gimusių 2002-2003 metų grupėje iškovojo alytiškis Ugnius Višniauskas. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek informacijos žiniuose netrukus orai. Gražaus jums vakaro. Orų rubriką remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija. Trečiadienio naktį mišrūs krituliai pasirodys protarpiais, atsiras pragiedrulių, vėjas trumpam aprims. Trečiadienio dieną debesautumas nuolat keisis, palepins saulė. Trumpi krituliai apsilankys tik vietomis, tačiau pužvarbokas vėjas, jo gūsiai vakariniuose rajonuose kartais stiprės iki 15-17 metrų per sekundę. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje temperatūra svyruos apie nulį, Klaipėdoje 3 laipsniai šilumos. Trečiadienio dieną Alytuje ir Vilniuje termometro stulpelis pakils iki 6, Kaune 7, o Klaipėdoje iki 4 laipsnių šilumos.